turi antrą galimybę pelnyti pirmosius rungtynių taškus. Ir šį lieka Karolis Petrukonis, Loganas meta per vidurio polėje, nepataiko. Ignas Vaitkus, Deividas Loganas jau veržiasi pats, 8-26. Loganas, pataiko Deividas Loganas, du, kad jau NKL marškinėlius išaugo ir pats metas. Loganas, trečias šūvis paeiliui, bingo. Deividas Loganas atidirba ir gynyboje, fantastiškai perima kamuolį, ištraukia jį tiesiai į rankas. Petrilevičius ir vėl Deividas Loganas užklumpa nepasiruošusi varžovą, dvigubinamo gynyba. Logano dėjimas iš viršaus. Matyti abiejų komandų treneriai, bet jų šiandien žaidėjai neišvengia. Žaidus 5 minutės trečiajame kelnyje. Loganas. Vidurio polėjas, pieno žvaigždės skuba į gynybą, bet čia greitas Logano perdimas į priekį, ten jau Deividas Gailius. Žinių pradžia pasvalyje tarp pieno žvaigždžių ir Lietuvos ryto. Loganas kaip prastovė, tik ir toliau ryškėja tą jūgą persvaro. Čia vėl Loganas prieš Derricką Lowe. 5, Deividas Loganas vėl aikštelėje ir svečiai pradeda savo pirmąją ketvirtojo kėlinio ataką. Perėjimas į ataką, Deividas Loganas turi pataikyti. Po trečiojo kėlinio. Dar sunkesnis mačas yra čia pasvalyje, kurį bando ištraukti Deividas Loganas. Loganas. Jau tik 3 sekundės atakai, Deividas Loganas. Wow. Įvėl dairysis komandos draugai. Loganas dar kartą, dar 3 taškai. Kažkas į tašką užteko, kad Loganas.